Rankas prakaituoja, jaudinuos. Sakyk. Manau, ne šitie du kaštonai man gali atnešti sėkmę. Reklama, minutė, ne. Muzikas, muzikas. Sveiki, su jumis Lukas Paukštė ir... Deividas Šešplaukis, čia Šiauliai Kviz ir galite mus sėkti Instagrame, Facebook'e. Nu ir ką, pradedam. Kuris Manchester City klubo futbolininkas praėjusio UEFA Čempionų lygos sezono finale pelnė pergalingą įvartį? Rodri? Iš karto mane čia. Jeigu maratone bėgi trečias ir aplenki antrą, tai kelintas tu bėgi? Antras. Šeškia pirmesnis. Vėl? Man, Iš kokio Šiaulių mikrorajono yra kelias Domantas Šimkus? Medelins. Kur Šenkelis? Medelin. Žinai? Tada laimėjo serbai, man atrodo, 19. Čia Lietuvoje kaip vyko, ne? Iš mūsų Šiaulių dabar? Dabar jis vyra pas mūsų komandai? Tai Šimkus jaučiu ir ne. Bara? Bara. Tokio. Kas yra ketvirtas pagal didelį Lietuvos miestas? Šiauliai? Į vieną kasą. Gerai, aš biškį pagalvosiu, kad čia tau leisiu. Ar tu čia man leidi dar? Tai tau biškį dabar po to aš. Jau buvo sudarė vieną kartą. Ką reiškia Kretingos klubo pavadinimą? Upės pavadinimą, ne? Mini. Matai? Net kai sunkesnė, man sunkiau biškį. Tai ką geografijas nieko nežinau. Čia lengvas kažkoks jau šiandien. Talis man ir... Jis laikė talis man būrė, kas jis keičia? Futbolo kamuolys? Keičia čia. Stadionas? Kas? Ne. Šalys. Ne, čia nerodė. Oras. Pavadinimas? Kur tu ten rodė? Jo, ne, yra aš. Neišmastu. Šiandien neįsivaizduoju. Logotipas. Jo? Tai jau pasakė. Jau vijuosi. Jei iš viso įvarčių praėjusime sezone, įvykusiuose aukštaitijos dirbėse pilne kalbų. Keturi. Šeši. Penki. Jau. Tai jau spėliuoji čia. Nu, bet tokiu, žinai, staigus buvo. Gali ir tu. Penki, keturi. Kas šiuo metu yra Šiaulių miesto meras? Visoskas. Na, aš pradėjau pirmas. Vy pasakiau tada, tik tu supratai. Na. Na, bet taip. Kiek kartų Mindaugas Čepas yra tapęs Lietuvos čempionu, kuomet rungtyniavo Šiaulių arenos klube? Vieną. A tai čia, žinai, jie gali 2, 3 sakyti. Ir ne, ne irgi ne tipo? Nu, tai aš nežinau, čia spėliojau. Ai, nu. Nu, tai sakyk, davai, aš 2. Nu, aš 2. 2? 2. Kas yra Šiaulių apskrities futbolo federacijos prezidentas? Nežinau. Graušas. Tai vėl daviau tam. Lengva šitas. Ar čia aš neatsakysiu, ne. Makabė dėl jų? Makabė. Na tai va, kaip atsakėjau, jau aš irgi žinau. Kuri Šiaulių miesto regbio komanda pastaruosius du sezonus tapo Baltijos Top lygos nugalėtoja? Pairas, Baltrus Vyr. Ar kaip jau? Norėjau sakyti, Baltrus Vyr. Tu žinai? Bet tau reikia atsakyti, nu jeigu nori, tai žinai. Tai aš tau, tu pasipėliau. Ar jeigu nėra, aš sakys vėl duoti naują klausimą? Ai, nama. Latvijai? Atsitavau. Estai. Draugiškai, nežinai. Kuriuo numeriu pažymėtus marštinėlius vilkėjo Domantas Šimkus, kuomet 2016 sezone debiutavo aukščiausiame šalies divizione? Ne dešimtas?
Čia sunkiau bus. Irgi nežinai, ne? Žomėjau savo. Realiai, kas kai jį šiltas buvo labai? 9? Ne. 11? Sveikiam. Nenorėjai laimėti? Nu, ačiū, ačiū. Nu, kad būtų susikaupęs. Manau, ne šitie 2 kartonai man gali atnešti sėkmę. Davai, senas draugė. Viskas, ačiū. Davai, senas. Dėkui, dėkui. Kitų kartų. Jo.